Sveiki bičiuliai, Jėzus ten. Truputį šiandien apsižengiau savo triko, nes sudėjom visus rūbus karpti, kadangi visi prasmirdė. Tai įsiskarpsim, jau atradau techniką, kaip galima greitai išsidžiavinti rūbus, pabandysim tą ir padaryti. Ir gaunasi taip, kad kadangi mes kaip bukinom savo būstą tik tai iki sekmadienio, rytoj sekmadienis, taip susisiekėm su savininku, sakom, gal galim prasitęsti, jie sako, jau kiti žmonės užsibukino rytojui. Tada, ok, sakau, ieškom kito būsto, tai dabar susiradom kitą būstą. Va toks va butelis, o kur čia nutraukytės, neblogai, sakykime. Miesto centre, tiksliau toliau nuo centro, bet arčiau Dunojaus, du miegamieji po dvigulės lovos ir dar yra sufkutė, tik kažkaip išsiteksim, bet kaina buvo geriausia. Už naktį 32 eurų pasiėmėm 3 naktim, kad iš viso nuo manęs nuskaičiavo 112 eurų. Tai kaina nebloga ir rytoj įsikraustam. Iki 12 valandos turim tą padaryti ir turėsim naujus namus, o pirmadienį vėl žaisim su automobiliukais. Nu štai, bičiuliai, sušilau, bet susakau visus rūbus hebrytės. Tai va dabar tokie šiškia babai guli ant žemės. Roletai, žiūrėjau YouTube, čia tipo geriausia technika. Tiesiog ištiesi rankšluostį, tai uždėdė ant viršaus tą rūbų išskalbimo mašinos. Aišku, truputį davėm daugiau griežimo, kad, nu, kuo sausesnis tas rūbas būtų. Susuki, susuki, susuki. Galima sukti roletų grinai arba galima tokiais didesniais tapus, tada rūbas, nu, geriau išdžiūna, ta prasme, nesusiraukšlėja. Susuki, paspaudi su rankom arba su kelieniais kaip platovu, tada visą tą drėgmę maksimaliai absorbuoja, sugeria rankšluostis. Tai taip paliekia apie 5 minutės, ištraukiu, nu ir dar geriausiam kokio lango pakabinti, kur vėdinasi. Arba tiesiog su fenu. Pravarai, pravarai ir pusvalandukas kaip ir rūbas gatavas. Tai matysim. Renaldai, nu, 5 minutės. Ok. O taip ir gyvenam už grotų. Atidarėm čia abudu langus. Čia pas hebrytę. Meldiesi. Rankas tokiai pozicijai. Čia šilčiau, šilčiau, jo, turėtų pradžiūti per valandėlę kažkokią. Atvarykit mašiną, patikrinsim dugną. Ai, iki tavęs atbulinė, ne? Patogiai pažiūrėti iš karto. Suodžiai veidą, tai ne. Jo, bum, bum, bum. Jonas, algų tai nemokam. Gerai. Kaip atsikėlėm, taip ir vakaras atėjo. Čia kaip rytis sakė. Ir turime sytės. Tai pala, čia šonkauliukai, ne? Šonė? Kiaulieną greičiausiai. Kiaulieną. Marinuota kiaulieną ir bulvytos. Jo. Bulbos. Ir truputis daržovių. Ignas viską suruošė. Super. Nu va, išlindom truputį į kiemą, pavalgė. Renalas toliau ten montuoja, Ignas su mama. Renatas. Šnekasi, sakom, varom greitai Lidliuką, dar prasuksim, pakaitinsim Jugo. Bėda ta, kad vakar beveik slūžo raktas užrakinimo. Kažkaip nežinau, įdomiai. Tai pirmąjį dar nešim raktelius meistriukam. Kaip darom? Gal aš į priekį. Tu vairuoji? Ja. Atrakink tik mano durelės. Tik Sen, neužrakint. Neužrakint. Mane atrakink. Mažesnis raktas užkūrimo, ne? Jo, mažesnis užkūrimo. Jo, kažkaip, nežinau, suktelėjo ir beveik per pusę pasisuko, ne per pusę, 90 laipsnių raktelis pasisuko per metalo patį. Čia neįsijungia. Tai rytoj, ne rytoj, pirmąjį priduosim raktelius, susiradom raktininką, kur padarys naujus. O ryčio kažkaip sunkiai sekasi užkurti. Manau, pats jos ištraukti. Dar grįžom namo, prigriebėm Ignelio. Renaldas liko montuoti savo medžiagos apie miestą. Noriu aš pažadinti žvėliuką. Pala, tu Ignai vairavai? Vakar. Vakar vairuoji, ne? Į miestą važiavau. Visai neblogai. Biškai, tai sunku pagauti čia trečią bėgį, labai arti pirmo. Daug ten čia sunku pagauti. Čia įdomiai, kodėl čia tik mašina? Ai, čia tiesiog Kovka. Šeštadienis, todėl ir daug mašinų. Nu, bičiuliai, pabandykite parašyti komentarų, kaip mes galėtume paupdeitinį savo mašiną tiek iš interjero, tiek iš eksterjero. Paupdeitinį kaklą reikia vairuotojai. Nešnekėkite dviese, nes nieko neaišku. Sakau, paupdeitinį galim tik gerais vairuotojais. O Ignas ką sakė? Sakau, reikėjo šuniukų galvą pataisyti. Čia nuo greičio, nu, užsilenkia, nu. Ir net galvą suverždojom. Versi susuko. Wow, gerai atrodo. Tarp dviejų mašinyčių eilių. Važiuojam į Jugo mitą. Jo. Čia biškai su kabrytė susitarėm. Į kairę, ne? Jo. Vietiniai paskambino, sako, pridėkit. Mums reikia tiesiai ir kažkur pasistatyti mašiną. Jo. Lema, čia... Ai, čia galiu tiesiai. Galiu ten pasakyti. Nu, muzikėlė kala. Žmonių dar visai nemažai tenai stovumai. Dviejus. Bet ten vieni tokia, kur labai didelė, kita tokia kaip... Sakai, vamžiai. Apie ką klaus? Ne, apie vamžinės viršaus. Jo, kai vakar pirkom. Dviejus ragus nupirkom. Ir dviejus tos vamžius papildomus nupirkom. Bendroji suma gavosi 2000, tai apie 19 eurų. Dalykas su Juga. Nu va, rūksta, nu ką žinau, čia gal ir normalu. Normalus dalykas čia. Paduok telefoną mano. Purtos? Tokia. Gal normalia. Paduok telefoną mano. Blikstį įsijungsiu. Čia neaišku, iš kur gali rūkti. Čia iš to. Šlangas? Jo, iš to šlangutės, jo. A, rimtai, antras išmetimas. Nu, nes va, grinai iš ten ir dūma eina. Ne, bus ta šlangutė. Pala. Va, čia jau apačia karterio šlapė, jo. O čia ateina. Tai jau visą legama, vis tiek pirmadienis tarys važiuojam. brothers, ble. Jis visą grįžę. Ignelio laukia tavęs. Einu, einu. Sister was on fire. Iki. Visą gerą lavanakt. Čiau, berniukai. Tai va, šiandien tokia easy dienelė. Nieko ypatingo nepriveikėm, bet labai daug prižvengėm. O rytoj išsikraustam iš mūsų apartamentų, kraustamės į kitus. Tikėkimės bus geresni. Ar, ne taip pasakiau. Šitie geri šiaip. Man tai patinka, nes nulinis aukštas ir vėsų yra. Vėsų, nes laukia tai tikrai karšta. 30 laipsnių. Tai nauji namai būtų gerai, kad būtų neperkarščiausi. Bet čia visur įprastai yra kondicionierius. Ir tada lauksim pirmadienio. Ir ką rytoj būtinai stengsimės padaryti. Renaldas aplieks pusę dar miesto. Sufilmuot, ko jam dar reikia papildomam video padaryti. Ir visi stengsimės dar užsukti į Nikola Tesla muziejų. Tai tokia būtų vietovė, ką reikėtų nepražiopsot Belgrade. Ir dar, jeigu spėsime pavyks, tai automobilių muziejus. Bet čia turbūt nesekmain, bet išgaudyt kokį laiką. Tai va, tiek žinių ir sutinkam rytoj naujam būste. Čiau.